Sutikime pavasarį kartu Šiaulių parko vasaros estradoje, kur 2 dienas vyks įspūdingi koncertai. Gegužės 7-ąją DJ Mindaugėlis, Mario Bosano, Vidis ir Dogan. Gegužės 8-ąją Donatas Montvidas, Sasha Song, Mia Junior, Jordano Butkutė, Kastytis Kerbedis, Lietuvos talentų finalistai Extreme Dance ir Soul Dance. Bilietai klube Martini ir Bilietai LT, o bilieto kaina tik 10 litų.